Sunku rinkti kažkaip žodžius šiandien ir kažkokių ten pasiteisimų negali būti. Atrodėm kaip skistablaužių, skista kiaušių komanda. Tiesiog būtent išspardė mums šiknas, atrodo, ruošiamės ir atvažiavom iš vakaro ir pasiruošėm. Aišku, išmušo iš vėžių Beno traumą iš karto su nugara problemos, prieš pat varžybas pasakė, bet vieno žaidėjo netektis negali būti toks gėdingas pralaimėjimas. Ar jie labai gerai puolė, ar jūs labai prastai gynėtės? Sunku čia atsakyti, iš tikrųjų viskas labai, labai nei kamuolių nepasiemėm, nei kažkur iš pokrepšio kiek pramestų, baudų pramestų, 29, ar čia stresas, ar čia baime kažkokio varžovo, nežinau, sunku pasakyti. Psichologo reikia komandai? Nu, gal taip smarkiai nereikia, bet... Bet aiškinsime šitą situaciją. Tai laukia rimtas pokalbis su žaidėjais. Būtent. Nu, tiek daug neplanavom. Tikrai tiek daug neplanavom ten skriausti ir juolab, kad nėra Geco ir prasidėjus rungtynėm karinė gavo traumą. Ir šiaip startavo jau su tokiu skauduliuku, galvojom, gal čia pramušim. O gavusi dar blogiau jam ten tas raumuo ir likom aštuoniesi. Bet žinot, kas yra gerai? Kad praradus vienus iš dviejų lyderių, tikrai svarbių žmonių komandoje, mes turime komandą, mes turim braižą, mes turim stilių, mes turime, žinom, kur mūšam, mes žinom, ką darom polime, mes žinom, kaip ginamėms. Man buvo žavu žiūrėti į likusius aštuonius vyrus, pagarba jiems didžiulė, taip, kaip jie atsidavė toliau, nesupanikavo, kad čia dabar karinės nėra mūsų vieno vedlio. Taip, darėm tą, ką buvom susitarę, viskas buvo, taip sakykim, labai solidu. Niekas nesiblaškė, kaip sakau, niekas nepradėjo panikuoti, toliau dirbam savo darbą, kantriai. Su Bryantu perkalbėta buvo prieš tai, kad sakau, tu tampi dabar solidžių žaidėjų, nors statistikoje suprastėjo šiais metais, sakykim, bet sakau, tu tampi, nes tu tampi patikimų gynyboje žaidėjų. Tai gražu žiūrėti ir į jį, tą mūsų užsienietį, jisai malonumą jaučia, mes su jo kalbam, sako, šiais metais aš jaučiu didžiulį malonumą. Tai tik sakau, kur tu buvai pusę sezono prieš tai. Sako, ai, buvau biškį išėjęs, tai trūko jo gal pradžioje, bet dabar tikrai solidu ir tada, kai reikėjo, jis vėlgi buvo mūsų žaidėjas, be jokios abejonės, Marius Runkauskas, tam barzdočiui irgi didžiulė pagarba, kad šitai ramiai, solidžiai ir įspaudė, smaugė, tokiuose metuose 59 metai jam skaityti. Tai... Bet prieš savus motivacija dvigubai. Jo, jis turi tą motivaciją, tą, kaip sakant, šiek tiek turi, jaučiu tą, matosi, bet, na ką čia norėt treneriui, smagu, kada nepasimeta komandai, žaidėjai toliau veda komandą ir dėliojam ten, kur reikia. Galima kalbėti, kad polime žaidžiat beveik optimaliai, 90 ir daugiau, beveik nuolat dabar metat. Ne, aš nemanau, kad čia mes optimaliai sužaidėm, nes Žygimantas Kučas nesužaidė savo rungtynių, jis išsiėmė save pats iš rungtynių, pradėjo kovoti su ta raganų medžioklė, ta prasidėjo pas jį, ten visi aplink čia vaiduokliai raksto ir jis juos daužo. Bet paskui nusiramino antroj pusėj, jis labai gerų dalykų padarė, fantastika, kaip sakant. Blokai NBA lygio, kaip sakau, tai užmetimas Kupšui, Aliupas, tai irgi, tai jis sužaidė puikią antrą pusę, tai kaip jis galėjo pradėti ir būtų neišsimušęs. Nu, vat, išsimušė, metimų nepajuto, truputį gaila jo, tai sakau, jisai polime, taip sakykim, save išnaudojo iš 10 dviejetukui. O lygiai taip pat Vaidui šiandien vėlgi taip pat irgi lygiai tas pats ten iškryto kamuoliai, gal jį ten ir pabaudavo porą sykių, nesušilpė, bet vat, pataikė, kaip sakant, nežinau, pagal horoskopą jis ten gal ten kažkas jam ten žvaigždės nesusidėliojo šiek tiek irgi jo. Tai va, tai aš nemanau, kad mes maksimaliai sužaidėm, bet tiek to, užtenka tų 98 taškų. Bet man įdomiau yra iš tikro netgi ne polimas. Polimas ateina nuo kantrios gynybos, kai tu jauti, kad tu kontroliuoji savo priešininką. Tai tas yra smagu. Jaučiatės, kad esat pirmojo ketverto komanda, kad esat favoritai, žaisdami su likusiam šešiom komandom? Ne, mes nesijaučiam pirmo ketverto komanda. Kodėl? Mes jaučiamėms komandą. Mes jaučiamėms gerą komandą, bet ne jokio ten pirmo, antro, trečio, ketverto. Jūs dabar atrėp? Nežinau.
Nenoriu dairytis į šitą, noriu baigti sezoną be traumų, kas dabar mus persekioja, sakykime, ir neduok Dieve dar kokią vieną, tai įsivaizduokit, liksim nebe aštuoniese, o septyniese. Tai čia yra tragedija būtų, kai man kaip treneriui tokia rotacija. Jau dabar aštuonių rotacija yra čia nebe varinė, bet nu, paklauskit, kam čia dabar įdomu taip. Tai šiandien fantastika, kad su tokia rotacija sugebėjom mes rimtas rungtynės sužaisti. Tai yra gerai. Su kuo ir sveikinam. Ačiū labai.